Sveikos, sveikos, brangiusios ir brangiai, jeigu yra vyrukų, ką žiūrit. Šiandien gavau dar dėžutę, siuntinuką iš Moneit kompanijos, užsisakiau ir noriu su jumis pasidalinti, kągi aš čia gavau. Toks tai greitas, trumpas unboxingas. Už garsus pašalinius iš karto atsiprašau, žino dabar, vaikai neina į mokyklas, kartu sėdi iš kambario irgi neįmanoma išvaryti. Visur kartu, tai va taip kartu ir filmuosime. Na ką, atidarau. Užsisakiau du siuntinukus, nes vieną savaitgalį užsisakiau, kur buvo išpardavimas. Rašiau savo grupiai, kas nesate ir norite prisijungti prie mano grupės, tai yra ypatingos moterys, Facebook'e grupė, tai kviečiu visas. Ir dar vieną užsisakiau, kad gaučiau tą dovanėlę. Tai ir jūs kada užsiregistruojat, jeigu norite, pavyzdžiui, užsisakyti kažką ir kad gautumėt nuolaidas, tai užsiregistruojat į VIP, kaip VIP klientės. Ir tada gaunate, kada užsisakote kokių prekių, dar su užsakymu gaunate specialiai jums kažkokią skirtą dovanėlę, kurio šiaip prekyboje nėra. Taip, labai įdomu. Tai va dabar net nežinau, atidarinėjau ir nežinau, kuri šitie siuntinukas bus. Ar tas su dovanėlė, ar tas, kur per išpardavimą įsigyjau. Tuo žiūrim. Žinot, visada, kai gauni siuntinuką, tai toks, o, kaip kalėdos, dovanos. Žiauriai smagu. Na, štai taip atrodo dėžutė. Ir štai taip supakuota dar. Taigi kviečiu arčiau ir pažiūrėsim, kasgi čia yra. Na ką, taip manau geriau bus jums matyta, ne? Tai štai. Aha, kasgi čia. Double Action Hydrating Serum. Aha, tokie serumukai yra. Baterija numirė. Nu ką, kol, kaip matėt, pradėjau filmuoti arčiau dėžutę ir numirė mano kamera, tai dabar laukiu, kol pasikraus ir kol pasikrovė jau net ir su temu. Vakaras atėjo. Taigi dabar vakaras, tokia šviesa, bet tikiuosi matysis ir einam žiūrėti pagaliau, kągi aš šiandien gavau. Tai štai kaip ir, ai, gal nespėjau tada parodyti, kai numirė. Štai toks Double Action Hydrating Serumas. Čia turėtų būti keturi, atrodo, tokios kapsulytės. To išpakuosim, pažiūrėsim, laukai, kad atsigautų. Ir čia dar. Taip, ir čia yra Restore Leaf in Conditioner. Kondicionierius, kurį palikti, nereikia nuskalauti. Išsipurškiam ir jisai yra nenuplautas. Taigi šitas purškaliukas, kondicionierius, jisai atstato drėgmę, nenuplaunamas, sukurtas atgaivinti kiekvieną plauko sruogelę. Ir priemonė palengvins plauko iššukavimą, suteiks blizgesio. Apsauga dažytiems plaukams, ko man būtinai ir reikia. Nesulipina ir neapsunkina plaukų. Super duper. Štai toksai. Purškaliosimės, naudosim. Taip, na ir tai dar ne viskas, kadangi užsisakiau šitą purškaliuką ir šitus aliejukus, tai juos specialiai ir užsisakiau, kad labai norėjau tos dovanos, kur specialiai gauna tik tai VIP klientai, kai perka per tą specialų pasiūlymą flagship, arba vat, influencerės, market partnerės, ir štai yra toksai CC kremukas plaukams. Only for you. Jo priekyboje nėra, taip nenusipirksi, tik tai va kaip dovana galima gauti perkant, darant užsakymą, vat VIP klientėms arba market partneriams. Tai va gaunam tokį dovanų šį mėnesį kremuką sisi, kuris prisotina plaukus vitaminais, mineralais, apsaugo ir stiprina plaukus ir plaukučiai tampa minkšti, sveiki ir žvilgantis. Taigi, žiūrėsim, ką turėsim. Oi, kas čia man rašo. Paspaudžiau. Tai va, žiūrėsim, ką turėsim.
tokios priemonės. Ir dabar va dar išpakuosiu štai šitus aliejukus. Pažiūrėsim, kaip jie atrodo. Štai tokie aliejukai. Stikliniai buteliukai. Vau. Wow. Prabangiai, fainai atrodo. Ir štai tokie. Irgi yra purškiklis ir purškiamės ant plaukų. Aina savo kaip kvepia. Vau, wow. Štai taip, kvepėsiu dabar. Tai ką, štai toks buvo mano užsakymas iš Moneit, iš kompanijos, su kuria dabar pradėjau dirbti, kaip ir pasakojau, kaip influencerė, tiesiog naudoju produktus ir pasakoju, kaip kas. Ir galiu pasakyti, kad žiauriai man tai patinka. Kaip ir žinot, kaip ir anksčiau, ką darydavo, nefilmuodavau filmukus, ką nors rodydavau, viską, tai man čia kaip ir nieko naujo nėra. Tik tai, vat, kad kažką keista, ne, nieko naujo nėra, bet tik tai, kad viskas daug įdomiau, daug daugiau mokymosi. Apie produktus viską norisi sužinot. Daug daugiau bendravimo su panom, su moterim, kurios jau pasiekusios kažką, jų istorijų išgirsti. Žodžiu, tikrai pasaka. Ir šita kompanija labai duoda daug visokių tų webinarų, veda tų mokymų, apmokymų. Ir viskas yra nemokama. Aš sakau, man ši čia toks didelis pliusas. Ir ypač dabar, ne, kai karantina žmonėm, daug kas neturi ką veikti, sėdi namuose. Nu, tai čia pasaka. Sėdi, mokiniesi, diplomus gauni, net yra kursai, va, yra ir Moneit akademija, kur po to diplomus gauni. Kai gausiu diplomą, būtinai pasidalinsiu, pasigirsiu, nu, kaipgi kitaip, ne. Tai štai dabar džiaugiuosi savo siuntinukais, pirkinukais. Eisiu viską išmėginti, išuostinėti, išsiteplioti. Ir ką, susitiksim jau greitai kitame filmuke. Ačiū, kad esate kartu. Iki.